grupės yra sudarytos dėl mokinio krepšelio metodikos, yra sudaryta dėl mokytojų algų, peržiūrėjimo, skaičiavimo metodikos. Taip pat turim tokią iniciatyvą paskatinti savivaldybės ir per mokinių skaičiaus reguliavimą, manau, siūlysim, kad mažytės pagrindinės mokyklas, tų mažių pirmą, ketvirtą klasę išlaikyti, net ir nesant to mokinių skaičiaus, kad jie nebūtų vežiojami, tampami, nesėdėtų autobusu iki kelias valandas laukdami, kol didesnius veš į tą pačią pusę. Tai tokių visokių iniciatyvų yra ir todėl jūsų pasakymai, pasisakymai, pastabos, siūlymai, visokiai yra tiesiog labai labai reikalingi. Tai... Gerai, ačiū.